Kaip jūs įsivaizduojate islandų patirtį pernešti į Lietuvą, ar imtumėtės, ar nelabai? Žinokit, kai labiau pasigilini tuos islandus, ir vėl tas pats išlenda, mes matom ir girdim tam tikrą mitologiją. Mielai irgi prisidėtume. Prisiminkit Snoro banko istoriją. Ir šita istorija nebaigta. Komisijos išvados tai buvo nepalankios. Ir jų eiga buvo sustabdyta. Aš jau sakiau naujiems Seimo nariams, sakau, jūs sakau, nepratysit tos komisijos darbą, kodėl? Čia reiks prezidentė jau. Čia visiems žmonėms reikia imtis kažkokių veiksmų, nu, ne tik prezidentų. Tai va, ta prasme, atsakomybė va, už tokius veiksmus pritariu, nes kas atsitiko Islandijoje? Islandijoje bankininkai su vyriausybės pritarimu, naudodamėsi tam tikrą konjunktūrą, prisiskolino pinigų ir norėjo užmesti paskui Islandams tiem 300 tūkstančių nugarų mokėjimui. Tie pasinti jos po vėliau ir pasipriešino Europos Sąjungai. Taigi, mes lygiai pačioje pandemijoje išeitėlėje esame? Nu, ne visai, ne visai. Turėkite omeny, kad Lietuvos skola yra gerokai mažesnė negu Europos vidurkis. Mes esam žymiai mažiau prasiskolinę. O žiūrėkite, aš jums pasakysiu vieną skaičių. O šiuo metu Jungtinių valstijų studentiškos paskolos, studentų paimtos paskolos, siekia $1 trilijoną. Dabar permeskim tą 1 trilijoną į Lietuvos mastelį. Ten yra 300 milijonų gyventojų, čia 3. Nubraukiam nuo trilijono 2 nulius, lieka 10 milijardų, taip, padauginam iš 2,5 kurso ir gaunam, kad Lietuvos studentai būtų prasiskolinę 25 milijardus litų. Jūs įsivaizduojat, kokie mastai. O tai yra Jungtinių valstijų skolos. Ir tai tik studentų skolos, o dar yra kreditinių kortelių, ipotekos, automobilių. Kad jūs suprastumėt, koks ant kupros Jungtinių valstijų guli skolos mastas, tai vat jūs permeskit į Lietuvą. O gražinstas kas skolas? Ne. Nėra jokių šansų. Nėra. Tai va dabar